Леме агресиви, агресиви гинеба, антроиды дали жейдимо, мести крей агресиви, нет бишки тренерис пакете гинеба, и это я шмонов дави в вейсу. Пакете нес не веке прешутинес плана сударита, саркей? Не, попрощался и веке, тренерис тепер норея из пражу, жинот, kaip kada reikia iš karto neparodyti visą gynybą, ką tu darysi. Todėl, kad treneris pradėjo biškį kaitalioti aikštės gynybą, asmeninę, jos taip išmušėm iš vėžių ir labai gerai gavusi. Rungtynės gana banguotas buvo, ar italai nustebino? Ką? Tai brolis. Atsiprašau? Rungtynės gana banguotas buvo, ar nustebino italai? Ну как нустебино, как супрать, не нустебино, ну жейди саво жейдима. Ёс гине гали 30-40 ташку нуняс. Че гера команда, и не по поле и кетвирфинали, то и че стипри команда. Кокс моментас шенен рутине се босу кяузас команда и та осмайшка? Žinokit, man buvo asmeniškai visos varžybos sunkios. Iš tikrųjų, todėl, kad aš žinau, ką gali italai ir jeigu mes biškį atsipalaiduosim, tai jie gali greitai plus 20 padaryti, minus 20, savo plus 20. Ir tada jau labai sunku pasivyti. Tai vat malačiai vyrai, kad koncentracija išlaikė visos varžybos. Čia labai svarbu, ten aišku būdavo banguota, būdavo biškį jie į priekį, biškį, bet mes laukėm momento, kada jie palūž. Todėl, kad tikrai mes stipresni šiuo momentu, pas mūsų ilgesnis soliukas, daugiau turim rotacijos, treneris daugiau rotojo žaidėjus ir aš manau, kad tai pasiteisino ir galia varžybų mes palaužėm juos. Peržiūrėti nugalėjo patirtis ir psichologija, galim taip sakyti? Galima ir taip, pas mus ir turim psichologiškai tvirtai jaučiamės ir turim patyrusių žaidėjų, tai aš manau, čia yra viena iš priežasčių, bet tų priežasčių daug. Ar svarbus jėgų rytoj pusfinaliui? Nu kažkaip tai reikia atrasti. Tu jėgų, eisim milsėtis, eisim procedūros, gydytojai masažuotai palepins mūsų biškį. Ir manau, kad rytoj būsim švieži ir kupini jėgų ir kovosim taip pat iš širdies ir atiduosim visus jėgus. Ar galima sakyti, kad nukrito tokia akmuo našta tokia, kad praėjo ketvirtfinalį, jau dabar dėl medalių du šansai bus? Žinokit, ne, aš manau, negalima taip galvoti. Mes atvažiavom čia kovoti iki galo ir aš manau, kad kiekvienos varžybas laimėtos čia kaip žingsnis į priekį ir nereikia galvoti, kad akmuo nukrito, mes darbą padarėm ir galim savo leisti atsipalaidavę žaisti. Ne, reikia žaisti iki galo, kovoti ir tada sunku darbu pasieksim gerų rezultatų. Brolis turi jau aukso medalį Europos čempionato, turbūt norėtųsi neprastesnį pridėti kolekciją. Tai be abejo, norėtųsi jį pasivyti, todėl kad jisai mane lasdavoja visą laiką, mane džiorgina. Tai reikia vytis, kad jisai neturėtų ką pasakyti man, ką priekaištauti. Ačiū, Darius. Ačiū, viso gero. Laikykitės rytoj. Sveiku.